Va, močiutėm. Oi, kas ten sakė lengva per karantiną? 6. Douglas produkcijos. Žodžiu, kadangi vis dar negalėsim važiuoti pasveikinti mamų, tai va, tai padarėm su vaikais tokį atviruką vieno gimtadienio progą. Ir tada supakavau čia, bet galvoju, reikia parodyti. Va, močiutėm su mamos diena. Tokius atvirukus su vaikais. Va, taip. Tai va, čia atvirukai, ten dar morkyčiai ties dovanų. Ir įdėjau tą riešutukų dėžę. Ir padariau va tokias plokštas iš tikrųjų. Galvojau, kaip plokštę pristatyti kokią ir kas kaip ką, tai čia su vaikais irgi darėm. Taip iški susitrinsnu, bet va kaip pasitarnauja iš tikrųjų šitie dalykai. Tai va, tai supakuosiu viską ir reikės krauti, perduoti, kadangi, kaip sakiau, nenuvažiuosim ir nerizikuoju dar važiuoti, tai keliaus dovanėlė. Tai va viena. Vienam, kitam žmogui. Va taip. Kažkaip įsimantavau jūs kampe, eisiu dažytis, tai iš tikrųjų. O važiuosiu į vieną įmonę, reikia nuvažiuoti. Žodžiu, reikia darbo reikalais išvažiuoti. Ir šiandien yra pirmadienis, yra... Vakar labai sunki diena buvo, bet aš vakar tai truputėlį užsisėdėjau. Tik už vakar užsisėdėjau truputėlį prie kompiuterio. Tai noriu sėdėti pasėdėti. Nu, sakyk labas, tato. Labas. Pasislinkau čia. Žodžiu, ką veiki? Darau pamokas. Ir kaip sekasi? Da, aš norėjau tavęs paklausyti, kiek bus, 5 kart. Nu, ar aš teisingai padariu? Aš tuoj baigsiu, nufilmuosiu, pasidaišysiu, ateisiu, pabaigsiu. Gerai? Gerai, bėgu. Kokteiliukas. Padariau, iš tikrųjų turėjo, buvo... Buvo 2-3 besibaigiantys tokie bananai, tai padariau ir avokadai, tai padariau iš trintų braškių dar turėjau savų. Bananų, avokadų ir čia sėklų. Padariau gogol mogol, tai jau visi atsigėrėm. Tai va, dabar jūs pasitaišyti ir važiuosiu. Ir iš tikrųjų, sakau, už vakar labai ilgai užsisėdėjo, nes buvo protmušis, tai 11 gal baigęs. Tada ten aš prisėdau prie kompiuterio, galvoju, ten patvarkysiu truputį video, paradėjau atvarkyti video. Ir gavos taip, kad aš užsisėdėjau iki 2, o vakar anksti ryte vaikas pažadino, tai žodžiu. Vėl tokia diena kažkokia, reikėjo po parduotuvės dovanų ieškoti ir visokių nesąmonių daryti, tai vakare tokia buvo kominė, nors 5 valandą galvojau, viskas griūsiu ir užmigsiu, bet kažkaip tai prabuvo tą laiką ir nieko, ir paskui nuėjau miegoti, ir realiai, kol vaikai sumigo kol ką, dabar labai sunku vakarais pas mus būna vaikus nuvyti miegoti, tai gal 11 valandą nuėjau miegoti, tai va, tai o pirmadienį šiaip, kaip iš namų dirbi pagrindė, tai persijungti iš to nenaminio į naminį, iš naminio į darbinį režimą, tai yra labai sunku, bet jau nors dar tik tai, kiek čia pusė 12, bet jau labai daug darbų padariau ir skambučių ir laiškų ir viso ko, bet ir dar lygiai grečiai dukra mokosi, tai mes ten, žodžiu. Tai va, tai taip ir vyksta mūsų karantino dienos iš tikrųjų, ir va šiandien važiuoju, rytoj važiuoju, turiu susitikimą. Paskui trečiandien dirbsiu iš namų turbūt, gal ar ne, nežinau. Mano princesė vėl atėjo. Gerai, aš matau, kad man reikia eiti dažytis, nes nieko čia nebus ir tada baigti dar darbus ir viskas. Tarp kitko, Vitai, užsakėm šitą va kepurytę labai norėjo, tai užsakiau Vitai ir gavas ir nebrangiai ir greit labai atėjo ir viskas. O Aistis norėjo irgi tokios pačios, ant šitų neįsijungiai, man atrodo. O, įsijungiai. Tik taip tavo Pokemono Pikachu. Tai kainos yra vos ne 3 kartus didesnis plius siuntimas, tai labai nustebu, o realiai, mes kiek čia porą, ne, net porą savaičių, gal ir porą savaičių kaip gavęs. Tai va, gerai, bėgu dažytis. Va, ką mes nusipirkom? Katė. Gerai, Evita, pasakau, ką mes nusipirkom. Pirmiausia, noriu pasakyti, už visą šitą dalyką, kas čia, čia ir čia, jo, viską sumokėjo, o taip, tai pasakysiu, 110 eurų. Tai yra žiauriai daug mano akime, ne, Sabrina? Daug? Taip. Gerai, tėtė, imk ir dėliok.
su maišu vienu per daug. Gerai, tai yra... Pirmas yra sausupusis. Gal mes išsidėliosim ir parodysim. Tai va, radau, žodžiu, noriu kotletų, tai nupirkau faršo. Čia nugarinė mano, nenugarinė, o kumpis Lidlė. Čia Lidlė, duonas praginimui, tada Lidlė vištienos mėsainiai. Kaip sakiau, bananai jau bolėjai tenai. Visko čia, žodžiu, daug, ai, nupirkau ledutų. Nupirkau fišų, iš tikrųjų žuvų pirštelių valgiau, nežinau kada. Ir dar ką nupirkau, du dalykų. Nupirkau va šitą dalyką, ne Lidlė, o iki, čia būtent šepetėliom plauti, kad būtų būdų anksčiau ten toks labiau, nelabiau kažkoks, tai firmos pigutis toksai, bet kadangi šiokim nenaudoju, būtent tik šepetėliom, tai man labai gerai čia tas dvi fazės gerai išvalo. Ir labai užsinorėjo dar rūkštinių sirbos. Tai va, tai sudaryti viską, susidėlioti, susitvarkyti. Nu, kurį laiką šaldytuvė bus vėl gerai. Ai, dar dešrelės va. Žiūrėkite, dar. Kada katė. Dešrelės varškė. Aha, o katė nori suvalgyti vitą. Tai va, reikėtų visą tai sutvarkyti, surišuoti. Žodžiu, dabar tik jūs nereikės, nes suma tai tokia gavosi nevaikiška, bet iš tikrųjų būtent mėsa labiausiai sukėlė. Nieko čia daug. Aha. Ir dar vienas dalykas, kurio niekada nebuvo pirkusi, nusipirkau, tai va, graikinių riešutų, jo, graikinių riešutų šaltas padimolės. Neįsivaizduoju niekoks skonis, niekas, bet žodžiu. Tai va, einam tvarkytis. Kaip atrodo mamos laikas per karantiną? Čia yra darbo vieta, aš dirbu. Ten Aistas daro darželiui kirmėlę. Vienam kambarį vyksta zoomas, tai kitam kambarį vyksta zoomas Brigitai. Oi, kas ten sakė lengva per karantiną? Žodžiu, šiandien diena yra kažkokia žiauriai keista ir dėjau ir istoriją savo Instagram'e. Vaikam viskas vyksta vienu metu, ta prasme, kažkokie visi nervų kamuliai, matyt jau tas karantinas ir buvimas namuose atėjo kitokios ribos, kad jau taip jau reikia ištvermės tam, kad na, nesusipykti ir taip toliau. O dabar turiu tokį maišą didžiulį, kurį net nekelsiu, nes nežinau, aš kuo čia baigsis. Žodžiu, važiavau už darbo ir man kaip tik pakeliu yra Thomas Phillips ir aš seniai labai norėjau ten užsukti. Vieną kartą važiavau, kaip sakant, pabučiau spyną, nes buvo taip, kad jie dirba iki 5, aš šiaip dirbdu iki 7, mes buvom po 5 gal 20. Tai ką aš nupirkau, iš tikrųjų su vaikais mes darom kartais tokius visokius piešinėlius, kaip aš sakau, menus, kūrinius ir taip toliau, tai nupirkau dar vieną tą drobę, tai va, tai galėsim piešti. Tada nupirkau du puodus. Čia nežinau, ar buvo geras ar blogas sprendimas, bet iš tikrųjų pas mus taip gavos, kad šitą pirkau būtent tam, jis toks yra labai sunkus, realiai net vienodavos nesvorio. Šitą pirkau todėl, kad būna, kai reikia kokį nors ten sviestą tirpinti dar kažką, tai turėjom tokį indelį ir jisai buvo, nu tiesiog jisai jau atgyveno savo. Tai nupirkau šitą ir galima naudoti ant visų paviršių, tai indaplavė galima platai klausimą. Nu bet žodžiu, net jeigu negalima, tai nieko tokio. Tai va, tai žodžiu visokiam tokiam va dalykam, nedideliam, kai reikia kažką tai ar padažo kokį padaryti ar ką, nes tokio mažo neturėjau, ir, o imti didelį tai irgi nesąmonė. O kitas didelis čia yra 5 litrų, o pastebėjo, kad mums yra, bet šitas yra vokiškas ir turbūt dėl to aš ir pirkau, kad jisai vokiškas, anas irgi yra vokiškas ir ne, įdomu. Ne, šitas yra pagamintas Vokietijoje, bet kilmės šalis Kinija. O šitas pagamintas Vokietijoje, žodžiu. Įdomiai. Nu, nesvarbu. Tinka elektrinėms, dujinėms, centralėlė, optimalus šilumos laidumas. Galima plauti indaplovę. O šitą... Ai, abu galima plauti indaplovę. Super. Tai va, tai o šitą aš pirkau tam, kad kai verdam sriubą, turim dabar tokį vieną didelį puodą, irgi dar labai didelį. Tai aš supratau, kad jeigu vienas užimtas, tai ten kažką tai jau reikia labai gerai galvoti. Tai kad nereikėtų sukti galvos, paėmė va tokį. Iš tikro, ėjau ne tuo tikslu, ėjau tą mažą paimti, bet pamačiau šitą šalia, tai irgi prigrimt. Ne apie puodus mes įsirinkim, kaip aš nekėti. Turiu dar visą maišą ir eidama nepaėmėjau maišelio savo. Turiu mašiną visada krūvą maišelio. Tai va, tai žodžiu, nepaėmė maišelio, nes man reikia tik tai akrilinių dažų. Nupirkau.
Iš tikrųjų, nupirkau akrilinių dažų, bet nupirkau va, kaip spalvų ir tuoj papasakosiu. Tai va, tai akrilinių dažų aš nupirkau, man atrodo, jeigu žiūriu viską gerai, nupirkau 6. Man atrodo, kad taip. Aš tai vaikai siautyje ir viskas. Tai va, tai geltoną, oranžinį tokį ciklameno spalvos. 3 tie, tokių spalvų ir 3 mėlynių. Oi. Iš tikrųjų, baltos labai norėjo, bet baltos nebuvo, tai, nu, turiu juodos dar namie. Tai va, kaip sakiau, nupirkau 6 šituos dažus ir norim daryti paveikslus tokius ir ten, žodžiu, su vaikais užsiemam vis laikas nuo laiko, nes jau jiem irgi jie pavargo tame karantinė ir nors atrodo užsiimam ir tuo ir anuo, bet jau matytų. Paimu 2 valgomus tokius, sakau, nesąmonių muziejus, bet aš kažkaip Tomas Philips, kai nuėnu, niekada nesigauna taip, kad aš nepaimčiau auguminukų ir kokių nors nesąmonių. Tai va, paimu šitą. Ale kiaušiniai kažkokie ir guminu. Tai čia nieko blatno. Tada noriu pažiūrėti, kaip man patiks. Tai paėmėjau tik vieną elektroninę žvakę. Ta elektroninė. Nu, tokia plastikinė, netikra žvakė, nes turiu vieną vietą, kur noriu, kad visą tai žibėtų žvakė, jaukumo kažkokio duotų. Bet, ta prasme, ten negalima statyti tikrų žvakę. Pasirodo, aš dar vieną dažų turiu. Šitą. 7 nupirkau. Istorija tokia, kad aš, kaip sakiau, važiavau tų akrilinių dažų. Prisipirkau visokių nesąmonių ir jau išeidinėdama nuėjau moters paklausti. Ir kadangi man labai reikėjo C tipo baterijų tų, tai nuėjau paklausti parduotuvės darbuotojas, kur galėčiau rasti ir grįždama žiūriu stovi. Lentyna Douglas produkcijos. Ir jūs nesizuot, kiek jie kainuoja. Kiekvieno 2,48 €. Nežinau. Žodžiu, tai aš dėl to aš du ir paėmė. Aš buvau, jie šiaip Douglas'e, jie kainuoja 10 €, aš pirkau su akcijų už 5. Ir dar paėmė tokį bambukų, kaip čia, bambukų, nu žodžiu, man šiandien sužaidinu blogai. Oi! Žodžiu, tai yra bambukų pieno ir ryžių aliejus kūno kažkokios putos. Ir kokia jų paskirtis? Čia praustis ar paprausimuose reikės aiškintis. Kvapas neblogas, man patinka. A, dušai. Geras. Tai va, tai turėsiu dar vieną dalyką. Ir dar vienas dalykas, kurį paėmė irgi, tai yra rankų losjonas. Iš tikrųjų, rankų losjoną paėmė tam, kad pas mane yra dukrai kažkas. Jėzus, kaip skaniai kvepia. O, kaip nerealiai. Žodžiu, esmė yra tokia, kad dukrai labai, labai susiję rankos. Ir jinai visada pamiršta pastepti kremą. Tai aš galvoju, pastatysiu šalia, vonioj šalia skisto muilo, kad iškart nusiplos, jinai paimtų šitą. Tai bent kažkoks bus būtent su rankoms, nes čia yra maitinantis. Tai va, ir paskutinis dalykas yra arbata. Aš labai mėgstu tas arbatas, būtent pankolio arbatą. Nežinau man, kodėl labai labai jos yra skanios. Tai va, pasiėmė šitą arbatą dar pagerti. Ir viskas, tai va, tiek apsipirkau, tai eisiu dabar viską išsidėlioti, eisiu su vaikais užsimti, dar turiu prisėsti prie kompiuterio, išsiųsti keletą laiškų. Tai va, bet bendroji sumoje išleido, aišku, krūvą pinigų, bet labai, labai džiaugiuosi, ta prasme, tuo, kad pagaliau tų akrilinių dažų, dar nepasakiau istorijos dėl akrilinių dažų, buvau, užsakau, man atrodo, į depo ir labai panaši pakuoti, net man atrodo, kad jinai yra mažesnė tenai. Kainavo 4,50 €, man atrodo, o šitą kainuoja 2,12 €. Gali būti. Jo, man atrodo 2,12 €. Tai va, tai ta prasme gaunasi, kad aš, nu, tikrai sutaupiu ir aš žinau, tikrai šitie yra patikrinti, kad jie ir skočia, man atrodo, yra didesnė. Tai ir mums tokių pakuočių, tai labai ilgam užtenka, nes vaikai ilgai užsiminėja ir, žodžiu, ilgai, tikrai fainai. Ir man pačiai kažkaip labiau patinka su tais akriliniais dažais kažką daryti, žaisti, bandyti, negu su ten guašu ar kažko kitu. Tai va, tai. Aš kažkokia, ta prasme, pastaruo metu aš jaučiuosi kažkokia pavargus, paveikta to karantino ir aš nieko nenoriu daryti, jau man iki čia visko.
Nu, bet žinau, kad jau pavasaris, jau, kaip sakant, jau viskas yra įsivažiuoja, karantinas tuoj baigsis, tuoj prasidės, sakykime, kitoks gyvenimas galbūt. Ir tas, kad aš, tarkim, išvažiuoju visi daržą kažkur, dar kažkur, tai važiuosiu irgi penktadienį, kadangi nedarbo diena, tai važiuosiu sodinti bulves su dukra, tai ten truputėlį atsigauni, ten kita būsena ir visai kitaip jautiesi, nes, sakau, sudėtinga yra. Tai va. Tai žodžiu, bet nesiskustas čia, atėjau, tiesiog galvoju, pasidalinsiu tuo, ką nusipirkau, džiaugsmais, vargais ir visu kuo. Tai va, ir einu toliau.